Savivaldybės tarybos sostinės gatvių apšvietimo atnaujinimą investuoti 87 milijonus litų. Tokia suma nurodoma renovacijos projekto galimybių studijoje. Specialistų vertinimų net 86% Vilniaus gatvių apšvietimo infrastruktūros yra susidėvėjusi. Ji dar galėtų būti naudojama porą metų, rašo Lietuvos žinios. Galimybių studijos rengėjai pažymi, kad įrengus LED apšvietimo sistemą per metus, miesto išlaidos gatvių apšvietimui turėtų sumažėti nuo 37 iki 50%, o investicijoms atsipirkti užtektų mažiau nei 10 metų. Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė šiandien, o tiksliau Lietuvos laikų naktį į trečiadienį sužais pirmasias Londono olimpiados krepšinio turnyro atrankos rungtynes. Mūsiškių varžovai bus turnyro šeimininkai Venesuelos krepšininkai. Vakar mūsų komandos pasirengimą dvikovai su Venesuelos rinktine sutrikdė tankai. Prie treniruočių arenos, kuri yra karo akademijos teritorijoje, išsirikiavę tankai, besirengdami paradui, įjungė variklius ir pripildė salę dūmų. Toliau treniruotis buvo neįmanoma, o išvėdinti salės per trumpą laiką nepavyko. Tuo tarpu šiandieninė mūsiškių varžovė Venesuelos rinktinė šiąnakt pergalingai pradėjo olimpinės atrankos varžybas. Turnyro šeimininkai B grupės rungtynėse kukliai 71-69 nugalėjo Nigerijos rinktinę. Tai buvo 11 valandos žinios, kitos žinios lygiai po valandos. O dabar metas Zip orui.